Labas draugai, labas Jurgita. Kaip jums šis vakaras? Ar pakapstysim, ne, panardysim giliau apie santykius? Visada laukiu jūsų klausimų. Taip, Loreta, Mariu, labas, labas visiems. Audriau, smagu jūs matyti. Kaip jūs laikotės? Kaip pas jūs 100%, kaip jūs norėtumėt, kad būtų? Labai geras testas, ne? Va, 100% yra taip, kad super. Kiek pas jūs procentų yra? Iš to, kaip jūs norėtumėt, kad būtų? Parašykite. Inga, Jurgita, taip, taip. Super, gerai. Pas mus be abejo šiandien nuo Lianso Meko sistemos dovanos, akcijos, nu, kalėdos artėja, tai kaip mes irgi turim, ne, savo saviškius džiuginti, tai todėl nuolaidos, akcijos, loterijos, atrakcijos, apie tai dėsim tekstą paskui. Taigi, labas, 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 Marius rašo 50%, ok. Aš kaip sakau, taip, nu, gyvenime, žinot, 100, kaip pasako, tai čia turbūt, kai vyksta kažkas tokio vau, wow, ten vaiko gimimas, nežinau, dar kad nors tokio tikrai sakė, nu, jau čia jau labai daug, bet tai aukštas pilotažas yra 80%. Kad žmogus sakytų, nu, man kokie 20% galėtų būti daugiau, tai čia skaitau jau wow. Svarbiausia, ką aš pats savo pritaiku ir matau, kad yra būti tuo šviesioje pusėje, kada 50% plius. Tada jau yra gerai, jūs einat kažkur tai priekyje, jūs progresuojat, augat. Jeigu 20-30, tai yra, tai jau reikia gelbėtis, reikia kažką daryti. Todėl matau, taip, matau 60, matau 80, liuks, šaunu, matau irgi taip pat 50. Parašykit, kada ką 51, būsit toj pusėje šviesioje. Gerai. Kaip visada, aš labai laukiu jūsų klausimų, tai vat galite susiję su santykiais, su antra pusė, užduoti kažkokį tai klausimą. Žinot, koks teisingas klausimas yra? Visi moka uždavinėti teisingą klausimą. Pasakykite, kas praėjo savykdos ABC ir žino, kaip užduoti teisingą klausimą. Draugai, man įdomu, jūsų 70 jau prisijungusiu. Kas žino, kaip turi būti užduodamas klausimas? Teisingai užduodamas klausimas. Neteisingas klausimas, o teisingai užduodamas bet koks klausimas, bet kaip reikia užduoti. Pasinga 60%. Gerai, šviesiai pusiai. Gerai, šaunu. Taigi, kaip turi būti užduodami klausimai, kai mes užduodam juos, kai norim kažką sužinoti. Tarp kitko, tai vėl bus sudėtinga. Mykolas rašo uždaras klausimas. Paaiškink, Mykolai, nežinau, ką reiškia uždaras klausimas. Tiesiog, aš labai prastai kalbu, kad būtų aišku visiems. Pas mus amžius nuo 18 iki 70. Jeigu kažką įžeidžiu, tai gal yra 80, nežinau, todėl aš stengiuosi kalbėti kuo paprasčiau. Uždaras. Ok, Inga, taip, nukreiptas į veiksmą, visiškai teisingai. Nu, viskas atsakyta. Taip, ok, čia yra klausimų, gerai. Atsakinėsiu jūsų klausimus, pažiūrėsime, kiek mes giliai žinom, kad čia nėra paruoštukų, nėra kažkokių tai tokių temų. Yra bendrinė tema, kodėl reikia kalbėtis, kodėl dabar tiek daug skirybų, kodėl prie to stipriai prisideda mūsų apribojimo judėti, COVID-as, visi šitie karantinai ir taip toliau, papasakosiu. Taip. Nu, čia psichologai tai žino, aišku, bet aš paprastais žodžiais apie svarbius dalykus. Ok, taigi atsakysiu šitą. Dažnai mes, kaip žiūrim klausimus, aš nekalbu apie tai, kad būna klausimai, kurie pateisintų mūsų, nu, nesėkmės. Arba toliau, kad mes negalime. Ir mes sakom, nu, todėl, kad tokie laikai, ten, žinot, tokia rinka, tokie žmonės, tai, nu, mes tokius užduodam klausimus iš to konteksto, kad pateisinti mūsų, ne, situaciją. Ir po to mes, nu, jaučiamės kaip ir nekalti. Po to yra klausimai, kurie užduodame, nu, kokia to priežastis. Tai yra geresnis klausimas. Ne? Bet daug geresnis klausimas, kada užduodamas ant tie giliai, o čia kiekvienogi mūsų yra užduotis užduoti tokį klausimą, tam, kas tai gali atsakyti jį, kad tu aiškiai, tiksliai žinotum, ką veikti. Klausimas, ką man daryti, netinka. Netinka. Bet jeigu sutikslinti, ne, tarkim, kaip man padaryti, ne, ką man reikėtų daryti, kad mano ten, nežinau, vyras džiaugtųsi vakarienę. Ne, ir tada galima rasti sakinį. O jeigu pasakyt taip, ką reikia, nežinau, kad būtų vyras laimingas, neaišku. Tai turi būti labai aiškus, kad po kurių jūs sakot, o,
Viskas, aš žinau, ką daryti. Aš žinau, ką daryti. Todėl sunku tą padaryti, sunku tai išmokti. Nepasakysiu, kad pas mane jau taip tiksliai ne, išėjau užduoti tokį klausimą ir tiem, kas žino daugiau už mane. Bet iš esmės, jūs po atsakymą žinote, ką daryti. Nu, tiesiog jums aišku, ką daryti. Nežinau, sukti kairę, dešinę ir taip toliau. Bet ko gilesnis klausimas, sutik jūs žinote iš tikrųjų, ko jums reikia, konkrečiai jūs žinote, niekas kitas negali žinoti. Tai tik bandys atspėti statistiškai, ar iš kažkokios patirties, iš savo supratimo, ar savo kažkokio tai lygio. Todėl atrodo kitiem, kad, nu kaip dabar, aš atinu pas chirurgą, ne, ašgi nepasakau, ką man operuoti, arba aš atinu pas odontologą, ašgi nesakau, kokį man ten pliombą dėti. Ne? Taip, čia tinka, kur yra specialistai, bet jūsų gyvenimas yra per daug unikalus, kad atsirastų kažkoks specialistas, kuris vat, žinotų, kur jums tą grėžti, ten ką daryti. Todėl dėja, neišėjus taip. Aš žinot, bet kiek sumokėčiau, kad man kažkas pasakytų, ten kaip man būtų laimingų, kaip man pasieks savo tikslų ir taip toliau. Patikėkit, bet kiek sumokėčiau. Jo? Dėja. Todėl aš pradėjau galvoti, kaip vis tiek pasieks savo tikslų, kaip vis tiek būtų laimingų. Tada aš pradėjau uždavinėti teisingus klausimus, tai yra teisingai suformuotus klausimus, ne, po kuriuo aš iškart žinau, ką man reikia daryti. Tai yra prisimenu atsakomybę už savo gyvenimą, pradėjau tą labai gilį savyje, ne? Analizuoti, išjausti. Aišku, uždavinė daug tūkstančių klausimų, kurie visiškai nedavė man jokio atsakymo. Aišku, praėjau tą patį, kad kaltindavo kitus mokytojus, mentorius, kad jūs nežinote, jūs neatsakote, ką aš noriu žinoti. Jūs sakydavo, ką uždavė, tai ir atsakiau. Žinot, kaip labai geras pasakymas, ne? Man kartais irgi būna, kažkas man sako, kad nu, vat, čia netaip yra. Sakau, aš atsakau, ką aš kalbu. Draugai, bet aš nesakau, ką jūs girdite ir ką jūs suprantate. Nieko nenori žiais, bet žinot, kaip būna, ne? Kad aš tai turiu meni vieną, o supranta kitą. Ir nuo šito momento mes pradėsime kalbėti apie santykius, nes santykiuose būtent taip ir vyksta. Žmonės sako, nesupranta viens kito. Ką reiškia nesupranta? Ką reiškia nesupranta? O ką reikia suprasti? Kaip reikia suprasti? Tai vat paklaus pas tą žmogų, kuris sako, kad nu, mes nesuprantame viens kito, paklausti. O ką reiškia supratimas viens kito? Jis kalbės tik apie save. Jis sakys, nu, vat, mane turėtų suprasti, mane turėtų užjausti, mane turėtų palaikyti, man trūksta to, man trūksta nors taip toliau. O dabar sakau, pasakyk, ko trūksta kitam. Kada jam skauda, kada jam liūdna, kada jam linksma. Visiems nori testą. Visi, kas turi santykius. O jeigu neturit, turėt. Užduodu klausimus. Visi žinote, kada tam žmogus skauda? Nu, niekada įsipjovė pirštą. O kada jam skauda? Galite atsakyti. O užduodu savo klausimą. Visi norit puikių santykių. Bet tokius jūs negalite sakyti tokius paprastus klausimus. Ar jūs tikrai žinote, kad tai, ką jūs darote, jį džiugina iš tikrųjų? Ar ta dovana, ar kažkas daro? Jūs tikrai padarysite tokią, kad jūs sakys, o aš šito ir norėjau. Ar bus vėl nusivylimas? Aš stengiuosi, aš dariau, aš ruošiau tau, jie abi pusė šia tinka, moteris, vyras. Aš dėl tavęs, o tu nevertini. Tu, kad jisai to nenori. Jam tai nepatinka. Jis to neprašė. Tu jo nesupranti. Tu nežinai, kas tam žmogui. Ir va čia atsiranda pirmi požymiai, kad bus santykiai mamen. Nebent gyvent končioj, kaip ten, iki grabo ar kuo ten, kol mirtis mus išskirs. Todėl, kad mes nesidomim kitais žmonėmis. Mes nežinome ir sakau, aš ateičiau ir paklausinėčiau porą, pasadinčiau, sakytų, aš, gerai. Davai, papasakau, kada jam blogai, o koks jūsų geriausias prisiminimas, o koks jo blogiausias prisiminimas, o kokia didžiausia baimė, o kokia didžiausia džiaugsmas, o ką jis nori patirti maksimalią svajonę, o kas yra jo ten top 10 ir žmonės negali atsakyti. Išduokit savo klausimą. Išduokit klausimą. Ir jeigu jūs manot, kad jūs žinote, nuėkit dabar savo antrąją pusę ir papasakokit. Suprantat? Todėl šiandien neapsieis be tokių namų uždavinių. Duosim jums tokį vieną labai irgi įdomų instrumentą. Labai įdomų instrumentą. Ar visi, kas turi antrą pusę, galisit pritaikyti. Bus smagu. Problema tik tokia, kad jūs tai tą padarysite, bet jūs antrą pusę gali nenorėti to padaryti. Bet čia reikės tiesiog paimti po tušę lapą. Abiem atsisėsti ir susirašyti. Susirašyti, ką jūs norėtumėt gauti iš kito žmogaus. Jūs bus garantuotas šokas. Tai yra gauti iš kito žmogaus tai, kas pas jūs padaro laimingas.
Aš manau, kad tu turi. Ne. Nuo ko aš jaučiuosi laimingas? Kas man, ko aš noriu? Jums bus šokas. O vat būtent tokie metodai, jie ir gydo santykius, jie sutvarko juos ir jie gali būti amžininės. Mesgi skiriamės tik kūnais, iš esmės. Nu, turim skiriamės tik tai vidumi, kūnai gi vienodi, nu koks skirtumas, ten ką kitas žmogus. Taigi po 2 metų pripratai ir jau nepastebi ten tų kūniškų grožybių, ne, o lieka ryšys. Tai dar kartą. Jums užduotis sekmadienio vakarui. Įsiaiškinti jo vienas apie kitą daugiau, tai yra paimti lapus ir sakyti, rašom kiekvienas, ką gaudamas, jausdamas, nesvarbu būdamas šalia, kada aš jaučiuosi laimingas. Mažiausia 10-20 punktų. Iš širdies. Tai pakils jūsų santykis į kitą lygį, jeigu sugebėsit tą padaryti ir po to dar tą praeiti. Su to reikės kažką susitvarkyti, o ne paskaityti knygą 5 meilės kalbos ir uždaryti ją ir taip gyventi toliau. Kokia tada viso to prasmė? Geriau dabar serialą žiūrėti. Kodėl tada jūs mane žiūrite, ne, jeigu nesiruošite nieko keisti? Todėl, būt iš karto matot, gavot uždavinių, šiaip labai gerai. Tai va, todėl, taip, Deimantė rašo, nes labai. Net labai didelis šokas, nes mes tą darėm susėdę. Tai, nu, tai va, tai jeigu dviese, tai apsikeiti lapais ir būna ta prasme. Tai šiandien nieko, ką aš darau, tau neteikia džiaugsmo kaip pavyzdys, o tu surašai kažkokias nesąmonės. Ir iš tikrųjų, statistiškai mes pervertinam norus kitų žmogaus, pervertinam ir nuvertinam savo galimybės padaryti kitą žmogų laimingą. Nesuprantat, mes visi žmonės, nu, adekvatūs suaugę, mes turim savo ten, kažką, karjerą, darbą, kažkaip uždirbim pinigus, turim savo kažkokias, ne, kolegas, kolektyvą, draugus. Nu, mes nesam kažkokie tai ligoti, be kojos, be rankos, atsiprašant, nieko negalintys. Jo? Mes gyvenam, viso mūsų iš kito žmogus reikia ne tokių bukų primityvių kažkokių dalykų, da, materialių, o iš tikrųjų palaikymo, supratimo, kartu vienodų tikslų turėjimo, ne, ir taip toliau, taip toliau, taip toliau. O padarykit tą testą, susirašykit. Todėl, kad tai tikrai pakels jūs į kitą lygį. Arba, nu, keliais įskirs ir sakysit, nu, ačiū Dievui, kad dabar išsiaiškino. Tai reiškia, kitą likusį gyvenimą aš galiu susirasti kažkokį kitą žmogų, su kuriuo aš būsiu likusį gyvenimą laimingas. Taip. Taip, Inga rašo, kad mes dar patys net gerai apie save nežinom, ką kalbėti apie tai, kad žinoti apie kitą. Taip, bet, na, Inga visiškai teisingai, jo, bet šita tokia tiezė, jinai turi po savim tokį nelabai gerą sprendimą, ne? Tai reiškia, sakykime, ne, kad gali žmogus pagalvoti, nesakau, kad Inga taip galvoja, bet gali pagalvoti, kad kol aš su savim neįsiaiškinsiu, tai aš ką? Santykių nekursiu ar negaliu tada padaryti laimingą žmogų, žinot, ateina žmona, ne, sako, nu, aš nelabai nelaiminga, ne? Palauk, aš su savim dar aiškinsiu, sėdėk ant tiek. Tai vyksta nuolatos procese ir su jumis tokiu, kokiu jūs esate dabar. Nereikia laukti nušvitimo, kad padaryt kitus laimingais. Reikia stengtis daryti laimingais taip, kaip jūs galite dabar. O kai ten bus aukščiau, paaugsit, dar daugiau bus kitokių lygių. Nu, dabar žinokit, įsivaizduokit. Mergina, nu, pavyzdžiui, ten jaunimas. Mergina sakys, nu, man reikia dėmesio, pavaikščiot parke, nupirk man ledų, nuskink gėlių. O vyras gali sakyti, kol aš negalėsiu padovanoti tau tam Bentlio, nupirksiu namo, tai aš viskas, ką, nedraugausiu, nebūsiu su moterim ar kaip. Va čia yra tokios neblogi įsitikinimai labai. Taip, okei. Okay. Lina, gerai. Gero valios. Lina sako, noriu perklausyti, būtinai pažiūrėsiu, labai gera tema, bet turiu svečių ir tiesiog palinkim Linai gero tuso. Taip. Jeva rašo, kaip paprašiau savo vyro panašius dalykus prašyti, jis sako, aš nežinau. Ar tai gali būti nenoras aiškintis, kas slypi savyje? Nu, žiūrėkite, iš kur jūs galvojate, kad žmogus gimsta su žinojimu arba mokėjimu, arba iš vis net, iš kur jūs galvojate, kad žmogus kiekvienas turi mokėti. Aš jums pasakoju istorijų, kad žmonės nemoka vizualizuoti, nemoka prisiminti vakar dieną, nemoka prisiminti. Kodėl? Nu, jie neskaitė vaikystėje, pavyzdžiui, jie vaikystėje galbūt nuo ten, nežinau, metukų treniravo. Ten vertė daryti, ką jis nenori. Jiem neleido žaisti, jiem neleido kurti, susigalvoti. Jis buvo visą laiką griežtai auklėjamas. Ne? Ir jo ta vaizduotė iki 3 metų vaiko, ne? Pažiūrėkit, kaip formuojamos smegenys. Nu, žiūrėkit, smegenys formuojamos pas vaiką iš apačios ir iki čia.
Iškis, ne, emocijos, ten jausmai, bla, bla, paskui kai skaičiai ir paskui iš kairės į dešinę. Nu, tiesiog mokslas. Ir atitinkamai, jeigu pasi tam tikrą momentį nesuformuota buvo, ten vaizduotės sugebėjimai, ne, fantazijų, ne, jam sakė, ne fantazuok, nedavė skaityti, nežinau, pasakų, ne, nedavė, nežinau, ten dainuot, kurt kažką tokio, sugalvot, suklysti ir taip toliau, nu, kūrybiškumo, tai atitinkamai žmogus, aišku, jisai daugiau, sakykim, o vėliau formuojamas jau tas loginis mąstymas, tie skaičiai, ne, ta tokia atsakomybės, darbas, ta tokia, ne, sakykim, ir tada jis moka tik taip, sako, nu, kaip, padarykit man, duokit man kažką padaryti, aš padarysiu gerai. O įsivaizduoti, galima tai atstatyti. Nu, aišku, kad galima. Aišku, kad galima. Todėl nebūtinai vyras ar moteris ar žmogus nenori gilintis į santykius, nenori gilintis į save, arba gilintis ir galvoti, kas jums nuo antrai pusė, ne, geriau. Jis gal nemoka to daryti, nes niekada nedarė. Nu, gyveno, kaip gyveno, nu, ir viskas. Turi ne visada, nu, jeigu žinote ir praėjo savytos ABC, jo, pirma pamoka yra 100% atsakomybė už viską, ką aš darau gyvenime. Jeigu iš tos koncepcijų žiūrėti, nu, aišku, jis tipo kaltas, bet kaip jis kaltas, kad pasitent 3 metų ar 5 metų, jis tikrųjų gal nelavino vaizduotės, neleido ten, nežinau, būtų vaikų ir tos vaikystės tokios, nežinau, patirti. Ne dėl to, kad blogi tėvai, tiesiog, nu, taip susiklosti. Tai dabar jau reikia, aišku, vytis. Vytis. Žiūrėk, klausimas. Va dabar jis gali ir nenorėti tą daryti. Ir va čia nieko nepadarysite. Bet nebūtinai tai, kad jis negali, negali, yra nenoras. Nu, kad negali, jisai nenori žmogus. Nebūtinai. Jis galbūt negali, gali norėti tą, o gali nenorėti. Bet pirmiausia, galbūt jisai negali. Pirmiausia, kai jis aiškia, ar jisai nu, negali, ar pas jį yra visur kitur, pas jį viskas fainai, o su jumis nenori. Nu, tada reiškia taip. Tada jis nenori paprasčiausiai ir klausimas tada, o kodėl? Kodėl tu nenori, kad mūsų santykiai būtų geresni? Kodėl tu nenori apie save papasakot, kad aš galėčiau tave laimingesnių padaryti žmogumį? Kodėl tu nenori apie mane įsiaiškinti, kad aš būčiau laimingesnė moteris? Klausimas iškyla. Todėl, kad reikia gilintis. Gerai. Taip, būnėjai su žmogum, o padarai įdomų dalyką, taip kaip sakote lapose. Ir savo klausimą užduodį. Kaip aš būnu, kad tiek nežinau savo žmogaus. Taip. Tada pradėjom santykius naujie lipdyti. Tai čia vat, Dimantė sako, kad iš tikrųjų vat, padarai kažkokį testą arba pradėti kažkokius tai mokymus. Ne. Tiesa, pas mus bus koks pasiūlymas turbūt. Ne. Koks tai ten super nuolaida santykių BC, pavyzdžiui, ne, tai irgi nu, instrumentas, kaip pagerinti savo santykių, suprast, kas yra kas, bet ten, aišku, plačiaja, prasme, ten ir kolegos, ir aplinka, ir giminės, ir darbuotojai, ir, nu, tiesiog ten plačiaja, prasme, ne tik moteris vyras, nu, šeimoje santykių. Vaikai, nu, ten labai daug, 2 mėnesiai mokymų, po du kartus į savaitę, po 2 valandas. Tai va, todėl, prašau, rašykite, kas norit, ABC. Parašykite, kas norite sužinoti apie mokymus, testinius mokymus, kurie 2-3 mėnesiai. Parašykite ABC. Jums parašys papasakos. Atsakysiu klausimas. Įdės tiemas. Taip, iš tikrųjų gazdina. Gazdina, kad mes va taip gyvenam. Mes gyvenam kaip išeina. Mes gyvenam kaip visi. Mes atkartuojame savo aplinkos veiksmus, nes nu, mes norime toj gentyje būti atitinkami. Kitaip ta gentys, ta mūsų aplinka mūsų išsipjaus. Mes būsim nepritapėliai. Mes to labai bijom, tai genetinė baimė. Ir tinkamai mes kartuojame. Ir jeigu mes aplinkoje matome, tai yra, nu, nematome laimingų šeimų ir santykių, maža tikimybė, kad pas mus bus geriau negu pas jos. Nes aplinka įtraukia, jinai mus formuoja. Nu, va, Astė parašė, šaunu. Jo, bus super, kažkokia super puper kalinė nuolaida, nes vat, mes pradedame nuo rytojaus, tai va, čia sekmadienis. Toks, žinot, čia pas mus kiek šitą 10 dienų, bet pradedam, ir ten žinau, kad tik tai pirmim 10 daro kažkokias ten labai super nuolaidas, tai čiupkit pirmi. Ok, kol klausimų nematau, pažiūrime, ką mes turime. Adarba bėgant į eilutę, o čia irgi labai geras pasiūlymas ir metinė lencijų narystė, ne, kur irgi mokinutės, atėjant, o taip galėtų nu, individualiai uždarai ir klausimą, daug mentorių. Dėl mokytojų bus visų specialybių, nu, kai specialybių, jo, visų rūšių mokytojų, ne, įvairių. Tai čiupkite ir pirmi 10 gauna išskirtinę nuolaidą, ten sutaupo ten 170 eurų, tai čiupkite. Irgi galit prašyti, noriu aliansijų. A, va, idėjo. Taigi, pažiūrim, ką padarė dabar su žmonija,
karantinas, COVID-as ir visi tai. Žmogus viena prigimtinių tokių, kaip sakyti, poreikių yra socializacija, tai yra bendravimas, gyvas bendravimas su kitais genties atstovais, ne su kitu žmogumi. Aš nekalbu apie tai, kad aš pasakos propaguoju ten tą online, nes jau, kad iš tikrųjų, aš tiek, kad aš dėka online galiu spėti padaryti, pasiekti žmonių ir padaryti, ir pabendrauti, aišku, aš to negalėčiau padaryti, važiuojant troleibusu į kiekvieną susitikimą. Bet faktas, kad aš turiu, aišku, gyvo bendravimą, tai nuo ryto iki vakaro, ir turiu, kad aš duodu tokį pavyzdį, kad nesuprastumėt klaidingai, bet iš esmės, žmogui psichiškai, psichologiškai būtinas gyvas bendravimas, prisilietimai, pojūtis kito žmogaus, apsikeitimas ir energija, ir emocija, ir žiniomis, ir matymas jo, nuskaitimas jo emocijų, parodymas savo, aiškas, irgi savo emocijų, savo poilgis gaunamas atgalinės reakcijas, tai ką mes formuojamės, transformuojamės, keičiamės ir augom. Ir kas atsitiko dabar? Kodėl daug skirybų ir taip toliau. Kad daug skirybų supratote, ne, davėjom instrumentą, jo, kad paimti po tuščią lapą ir surašyti, nu, ko jūs būsit laimingi, taip pat pasakiau, nu, kad mes nepažįstam kito žmogus, nežinome poreikių, dėl to santykis čia viena iš priežasčių, kodėl jie, jo, mes nustojame jaust laimę, džiaugsmą ir byrą. Jo, tai šitą dalį atsakiau. Ir dabar, kas įvyko dabar, prie ko, kodėl skiriasi žmonės, kodėl jie nelaimingi, nu, sutrodo, nu, per pasaulės, nu, turtingas, nu, tik pramogų, maistas į namus, filmai namus, ką tik nenorite, ne, 3D toj, ten, nu, tiesiog, žmogus kiekvieną dieną galvoja, kaip save nudžiuginti. Kaip nudžiuginti save? Ką pažiūrėti, kur pabūt, laiko nespėja, kiek visur galima nuvažiuoti, pasivažti, čia atsidarė. O dabar Vilniuje, vat, grįžom ir važiuojam ten, Lukiškių aikštė, ką papuošta. Tiesiog aš niekur nebuvau. Nu, kiek yra visokių dalykų, kur tu gali vaikščioti, žiūrėti, gerti, nežinau, karštą vyną, ten kavą, bendrauti, komunikuoti, ne? Nu, iš tikrųjų, labai daug. Kiek mes turime. O mes nelaimingi, mes skiriamės, mes ieškom savęs ir vis nerandom. Vis nepatenkėti, emociškai, psichologiškai, jaučiam visokias įtampas ir toliau. Kodėl? Todėl, kad iš tikrųjų, dabar, vat, kas buvo su COVID-u, kas buvo su to stresu, su to uždarimu, su viso, tai atsilieps tai dar daug metų. Todėl, kad žmonės nešneka, nekalba, nesikalba ir nesupranta vienas kito. Deja, kol kas, nu, psichologija sako, kad online neįmanoma pasiekti bendravimo ir komunikacijos. Neįmanoma. Tai yra, žmogus nepritaikytas tam. Gal bus transformuosiuose kažkokį tam biorobotą ar ką ir sugebės jausti kažką, bet jo smegenys, jo šis, vat, visi sugebėjimai, visi jo emociniai centrai, ne, visą tai nepritaikyta. Gal 10 kartų praeis, mes kažkokie būsim, nežinau, su 8 pirštais ant rankų, ten kažką pasikeisim, neįsivaizduoju, nepritaikyta. Tai suprantat, ir todėl turi didžiulę problemą. Didžiulė problema. Todėl, kad dabar žmonija taip keičiasi, kad dabar daug gadžetų, jo, kur ten vaikai, nu, ten metukų jau ten sėdi, žiūri multikus ir toliau, ko negalima daryti, jokių būdų iki 3 metų, nieko negalima su gadžetais daryti vaikui. Čia vėlgi pasiskaitykite tokių įdomų, bet todėl išaugo greitis suvartotos informacijos. Jūs pastebėjote, kad dabar ten filmukas 3 sekundės, filmukas 6 sekundės, tipo neturiu laiko, didelį greičiai palaukėt, bet pažiūrima, kas buvo prieš tai, kas buvo per paskutinius 5-7 metus. Taip srautas dėl ko informacijos, viso to, kiek jūs dabar galna srauto, ne to, kad žmonės vartoja, tai yra nemastant, nesigilinant, nes jau prarado tos sugebėjimus analizuoti informaciją, palyginti informaciją ir COVID-as parodė, nes taiga po visą pasaulį, žmonės gavo vieningą informaciją ir jie iškart patikėjo. Jokios analizės. Jokios sugebėjimo palyginti. Tai kad va toks laikmetis. Ir dabar, reiškia, su žmogu gali ką pasakyti, tai jis ir tikės. Atitinkamai, ką tai trukdo, tai absoliučiai nesuskirsto. Tai žmonių atsiranda atskirtis. Žmogus socializuotai grupėje nesugeba būti. Jis prarado sugebėjimą. Ir jis gali būti tik vienas, pats savo gražus. Žinot, žmogus, kaip bairis, aš čia rinku visą, kai žinot, frazės, citatės, pats kartais sugalvoju, palaukiu, taip jums pasakysiu. Su Facebook'o ir Instagram'o atsiradimu žmonės pradėjo galvoti, kad jų gyvenimas kažkam įdomus ir jie kažkam reikalingi. Suprantat, kaip pasikeitė? Tai dėka šitų visų
dalykų žmogus iš tikrųjų susikūrė su iliuzija, kad vat, jeigu jis žiūri laikiną, tai jis čia pasisocializacija. Ne, nes jeigu to nebūtų, jisai būtų priverstas įtikėjimą, iš ko draugų ir taip toliau. Nu, arba jisai sėdėtų namie, nu ir jam ten samdytų psichologą, kad trauktų iš to liūno. Bet žmogus būtų priverstas, dabar jam nereikia. Jis turi iliuziją, kad jis turi draugų, kad jis socializuojasi, kad jis bendrauja, kad jis kažkam patinka, kad jis kažkam reikalingas ir taip toliau. Iš tikrųjų, to nėra. To nėra. Ir kaip tą reikia spręsti, kol aš neįsivaizduoju. Nes matot, žmogus nejaučia iki problemos, jis kaip jau jinai prieina prie kažkokio tai jau tokios didžiulės problemos. Nu ką, kas bus su jaunimu, kuris dabar va taip skrolina, jam viskas čia greitai, ir 3 sekundės ir daugiau nenori skaityti, reiškia, tą 3 sekundės reikia sudėti, ne, kažkokio tai turinį, jeigu jis susimat reklamą, marketingų, produktų pardavimais, viskas. Viena įlūtė, ten viena sekundė, viskas. Bet reiškia, neanalizuoja, nesigilina. Reiškia, kaip va šitie žmonės, tarp kitų mesgi tokie patys kaukajus, aš ir pats irgi taip pat su sos medijoje sėdžiu, ne, darau, kaip tokie žmonės gali gilintis į santykius. Jie taip pat žiūri paviršutiniškai. Ir atitinkamai problema didėja. Nu, aš tikiuosi, taip sugebu jūs nenuvesti suvokimą, kad problema didėja dėl paviršutiniško požiūrio į gyvenimą, į save, į santykius. Dėl iliuzijos, kad tu esi pasaulio žmogus. Nes pas tave yra 1000 laikintojų, 10 000 prenumeratorių, tu va toks, bet tu neturi ne vieno draugo. Jeigu tu susirgsi, tu skambinsi mamai. Ar gal neturėsi draugo, kas atvažiuos pas tave, o reikia pas kaimyną eiti, sakyti, nuvežk mane ligoninę. Tai realu, tai realybė. O visat kita yra iliuzija. Aišku, kad ten daug kas už to uždirba pinigus, taip toliau, bet tai čia nesvarbu. Čia verslas jau naudojasi, verslui nesvarbu iš tikrųjų, kas kaip vyksta. Verslo yra tikslas uždirbti pinigus. Žmogui turėtų būti tikslas būti žmogumi. Todėl problema didžiulė. Jaunimas visiškai, jis dabar 2-3 mėnesiai padirba darbe, jis defokusuotas, jam per sunku, psichologinis spaudimas, kažkada jis jau bėga, lekia kitur, mažina savo poreikius, kad nereikėtų stengtis, dirbti, lipti karjeros laiptis, būti atsakingu, vadovauti komandą, mažina savo poreikius, nereikia nieko, jis nustoja turėti tikslų. Ir vienintelis, ką jis gali, jis pajusti emociją. Žmogus gyvena dėl emocijų, suprantate, ne, atitinkamai jisai ieško, kaip save nudžiuginti. Nu, ir tada galima nudžiuginti save internete, įsijungus kompiuterį arba telefoną. Ir pasijūs gerai. Bet viskas tai apgaulia. Todėl, kaip aš jau sakiau, jo, bandau prognozuoti, kad po 5-7 metų visas trendas apsisuks atgal į vėl iš šeimos vertybės ir taip toliau, nes pamatys, kad su pasauliu viskas jau sudėtinga. Nebent bus robotizacija, dirbtinis intelektas, tada tiem žmonėm visiems, jie taip toliau sėdės, skrolins ten kažką, tos pinigus jiems duos, jie jos išleis ir... Todėl, kokį kelią pasirinkat jūs? Sunki tema, sunkiai sprendžiama. Aš čia įsprendžiau aiškių suvokimų, kas yra žmogus, kas yra vyras, moteris, kas yra santykiai tarp jų ir kas yra žmonės. Tam yra sukurtas santykių ABC kursas, kurį dar kartą parašykite, kas norit, ABC, parašykite ABC ir su jums įsisieks papasakos. Taip, jau matau, kad čia yra. Kažkas įdėjo, gerai, ačiū komanda. Taip, žiūrim, gal klausimų kažkokių. Taip. Violeta, ar įmanoma susigražinti išėjusi, nu turbūt išėjusi žmogų, ar tai tik tuščios iliuzijos? Nu išėjusi turbūt yra skirybos, arba įsiskyrėt ir susigražinti žmogų. Žiūrėkite, jūs turiu suprasti labai tokius dalykus, aš visiškai nesenai irgi vienam žmogui aiškinau. A, Nijolė irgi norėjo bet, super Nijolė, pasigailėsi čiuk, nes dabar geras metas ir nuo kitų metų kitą gyvenimą. Žiūrėkite. Čia labai, žiūrėkit, labai įdomi tema, man buvo kažkada labai neaiški, o dabar labai aiški, žiūrėkite, įdomi kaip yra. Galite užduoti patikslinčius klausimus. Mes gyvenam prisiminimais, praeitimi. Iš praeities ištraukdami, nu mes tokie, jeigu reikia geras emocijos ir gerus pavyzdžius su santykiu su žmonėmis, jeigu mums tai patogu emociškai. Galim blogus, jeigu tai patogu. Bet tai mums dabar gerai, nes jeigu mes kalbame apie tai, kas susigražinti, žmogų atitinka, mes prisiminam gerus dalykus. Bet praeitis mirus ir jinai nepasikartos. Ir mes dažnai nusiviliam, kai pradedam vėl naujus santykius, nes tai yra naujas žmogus. Niekada nebus taip pat. Bus kitaip.
Suprantat, net su to pačiu. Ir tu daug kas turi iliuzijų, ne, kad tarkim, tai išsiskirsiu, čia buvo, pavyzdžiui, taip ar anaip, nes bus man geriau, aš susirasiu. Pirmas dalykas, iš kur žinot, kad susirasi gerai? Ja, nebūtinai. Toliau, ar bus geriau, iš kur žinot? Bus kitaip, tik viena garantija, kad bus kitaip. Ką galima būti tikriem, kad bus kitaip. Geriau, blogiau, niekas nežino. Aišku, tai irgi viena iš priežasčių, kad bijome skirtis, nes galvom, tai ką bus blogiau. Bet nereikia matuoti blogai gerai, nes bus kitaip. O kas buvo, niekada nepasikartos. O šitą jūs turite suprasti giliai ir nusiraminti. Nes jūs neįtakojate šitų dalykų. O viskas kita iliuzija. Nes nepasikartoja niekas, ne? Praeitis mirus, o nauji santykiai, tai bus kitaip. Bus vėl įvairiai. Nes jeigu būtų įmanoma pakartoti, mesgi žinotame pavyzdžių, ja, žinotame, kad taip gerai, kai susigražinau žmogų, arba mes vėl, kad tu, vat, pilnas, pilna tokių pavyzdžių, mes neturim tokių pavyzdžių. Todėl, aišku, emociškai tai sunku, aš dabar atsakiau, nes, nu, vėlėtai, ne, man tai čia, nežinai, nu, man nerūpėjo situacija, jeigu gal bus skaudu, arba, nu, ne apie save galbūt kalba, nesvarbu, jo, bet žmogų, kuris tuose santykiuose, jam šis skaudu, jam atrodo taip, tau lengva, nu, kaip kitai. Tai Violeta rašo, ką duodų narystė. Tai Violeta parašys, papasakos. Online viskas vyksta. Violeta, viskas labai patogiai, paprastai, bet gali, aišku, ir skristi ir į stovyklą. Mes darome ir kokį nors renginį. Viskas apgalvota ir gerai. Tai Violeta susisieks, papasakos, kas yra narystė. Tarp kitų, įdėkite narystės privalumus. Ką gauna nariai, jeigu prisijungs prie Alliance ekosistemos. Taip. Inga rašo. Moteris labai palaiko savo vyrą siekti daugiau verslę, galbūt iškoti naujo verslo šakos, nes esamo nepatenkina patį jį, nesiseka. Moteris tiki vyru, nes jis turi daug gabumų, bet bijosi pats išeiti iš esamos padėties. Kaip jam padėti? Tai o taip, kaip padeda? Taip, kaip padeda? Žiūrėkit, labai geras klausimas. Pirmas dalykas, sveikinu tokią porą, sveikinu jūs. Patenka ten keletą procentų, jeigu taip yra iš tikrųjų. Žiūrėkite, dabar taip įdomu. Kad padėti, reikia mokėti padėti. Dėl to Inga čia užduoda šitą klausimą. Ant tiek viskus unikalų, kad, nu kaip, reikia kažkokius realius pavyzdžius. Vat jisai karjeroj, vat toks darbas, nu, aš labai daug žinau apie šis pasaulį, apie žmonės ir apie sistemas. Jo, jisai, tu vadybininkas, uždirbantis tiek, dirbantis šito įmonį. Aš ten įsitraukiu, tu reikia vizitos, pasižiūriu, ką, ir galiu patart realiai. Realiai ką daryti. Ir aš tai daręs, nu, ne vieną šimtą kartų. Jo, realiai per asmenės konsultacijas. Ne, ir žmonėm, aišku, nu, sekėsi, nes aš žinojau, ką daryti. Nes aš tą praėjęs. Jo, suprantu. Todėl, nu, aš negaliu atsakyti, aš jeigu duosiu tikslų patarimą, jūs pabandysite, jums nepavyks, nes aš per mažai informacijos turiu. Dabar kaip bendrai tai sprendžiama? Pas šeimą aš tai santykiu, bet se pasakoju. Vienoj pusė aš, kitoj pusė žmona. Nu, tai mes... Turi būti vienas tikslas. Tai ten, kur jūs norite ateiti, nu, pora, vienas tikslas. Tai, kas apjungia žmonės. Jeigu jūs apjungia kas, seksas, kas, maistas, ar taip, mums patogu, ar mes susimetam už būtą, nu, taip ir bus. Jo, bet jeigu jūs apjungia vienas tikslas, jūs komanda. Jūs einat žygį, žygis yra gyvenimas, ir jūs einat tenai. Toliau, taip, galbūt vyras yra, nu, tas, sakykime, tas dominanto, kuris daugiausiai uždirba, daugiausiai atsako, ir moteris kaip ta energija, palaikymas, nu, kaip mes, gal, vyras galva, moteris kaklas ten kažkaip. Nu, nesvarbu, bet galimas variantas. Tai reiškia, jis turi padėti taip, kaip jinai ir turi padėti. O vyras turi daryti tai, ką ir turi daryti. Todėl logiškai, o kaip padėti moteriai? Vienas pagalba yra padėti vyrų, kuris yra valytojas, ne? Ten aukti ir pradėti vadovauti valytojam, ten nežinau, ar kažką. Ir kita lygio moteris, ne? Jeigu padėti kokiam miliardieriui, ne, tap ten dar didesnių nežmogumi, arba ten mokslininkų, kad palaikyti, kad jis darytų išradimus, ar muzikantui, kad pamotyvuoti, pagirti, nežinau, taip turiu. Tai yra, kad mokintis padėti. Treneris. Ką treneris daro? Jisai moka treniruoti, nu, vaikų, suaugus, taip turiu, kad jie būtų ten olimpiniai čempionai. Ką mokytojas daro? Jis moka mokinti. Ir jisai mokina. Todėl, jeigu jūs norite padėti vyrui, jūs turite mokintis tai daryti. Kokia moteris turi būti, kad va, šalia kurios vyras va, auktų, progresuotų, būtų drąsus, ko jam trūksta iš moters, ne, arba šių sąlygų, kažkur jūs galite irgi takuoti, kažkokie gal kontaktus, yra realūs gyveiksmai. Nes dabar daug tokių patogių pozicijų moteriškų yra visų nesąmonių, kur žinai, moteris, ko daugiau išleidžia, to vyras ten, reiškia, tada jis ten bėga, uždirba. Čia tik tai pusė procentų. Ten yra daug, daug visokių dalykų. Taip, tai tiesa, bet dalis tiesos. O kiti galvoja, kad tai yra vienintelis, viskas, tai yra vienintelis, kas yra, nes patogi pozicija.
Todėl, Inga, galvojat, analizuojat, augat kartu ir atsiras visi instrumentai, visas žinias, kaip padėti jam judėti ten, kuris nori. Nu, žinot, kas yra tikra meilė, jo? Kas tarp poroje? Norėti padėti žmogui siekti jo tikslų. Norėti padaryti jį laimingą taip, kaip jisai nori. Bet pas mūsų santykiai tai ne tai. Taip niekas nekalba. Jo, kad sutinka, sakai, aš noriu padaryti tave laimingą, tarkim, aš noriu padėti tavo pasiekti tavo tikslų. Visi, aš va dabar aš to darysiu, nes tam mes santykius esam. O to žmogus sako, o, geras, aš irgi noriu to padėti tavo pasiekti tikslų ir noriu padaryti tave laimingų. Nu, dabar šnekamės. Bet aš kaip pradėjau, ne, ką žino apie skausmą problemas. O, nežino žmonės. Tik ką jūs dabar santykiuose kam? Nu, sakau, aš čia taip sutirštinu, bet kad jūs pajustumėt, ne, kad sprendimai yra, jų niekas nedaro, bet jūs jau galit pradėti taikyti. Taip. Nu, čia vėlėta daug klausimų, žodą, reikia veikti baimės. Nereikia. Bet čia kita tiem apie emocinį, kada pakalbėsim, paaiškinsiu, kodėl nereikia baimę veikti. Taip, ok. Lina, prašom. Jo, Inga atsakė. Mhm. Taip, ok, ok. Marius sako, va, narystė prates. Taip, tai prateskit, nes kitais metais ruošim daug stojimų jums visokių. Bus labai įdomi. Aš tikiuosi, kažkas iš jūsų, iš esančių, irgi užaugs iki kažkokios srities mokytojo. Kažkas išaugs. Tiek gaudamas žinių, tiek jausdamas tą norą irgi padėti žmonėms pasidalinti, jūs galėsite irgi užsiregistruoti mūsų platformoje. Tai bus platforma visų mokytojų, visų lektorių, taip toliau tų žmonių, kurie nori padėti kitiems žmonėms. Tai bus įdomi, todėl pirmin, tik su mumis kartu. Taip, akcija, trakcija, naudokitės. Taip, ok. A, čia įmėtė, ką jūs gaunat ne, per tos metus. Nu, labai daug, gaunat visko. Gerai, man reikia iš jūsų dar keletą klausimų ir aš eisiu į pabaigą, nes buvo tokia buvo. Norėjusi papasakoti. Nu, čia negaliu pasidžiaugti tom, kad dabar kas vyksta, negaliu pasidžiaugti. Iš tikrųjų, tų skirybų procentų, ne, negaliu pasidžiūrėti to, kad žmonės nenori įsipareigoti kitam žmogus, įsipareigoti gerąją prasme, ne antspaudų pase, nenori rūpytis kitais žmonėmis, nekalbu apie tai, kad vienu, tai gal ir kiti ir vaikais, tėvais. Ir tai nusprendėmės taip patys. Mūsų civilizacija, ne taip vystosi. Mes nenusprendžiam, kad būt kažkokie nejautros, negailestingi, ne pasirinkti tokiais būti, kad mums nerūpėtų antrą pusę. Čia ne mūsų pasirinkimas, jau tai formuosi, bet mes turime savyje jėgos, no, jėgos vidinės, tos valios, pasipriešinti tam ir būti nuostabiai žmonėmis. Ir vat tik tai aš rekomenduoju, niekada neįsikariauti, ne prieš kažką ir rodinėti, ne. Tiesiog mes galime gyventi laimingai, kurti darnius santykius, to reikia mokėti, to reikia mokintis, bet tą reikia išmokti. Kitaip vėliau viską, nu kam tada iš visų yra sėdėti, tik tokinti ten, žiūrėti ir laikinti ir viskas, ne, ir eit mėgoti, ir eit į darbą. Neįdomu. Todėl, draugai, viskas jūsų rankose, mes padedam jums, kaip tik galime, va, čia laivas, tai čia tik sužinot, įvadas, sugundimas jūsų, kad jūs įdėtumėte į ekosistemą, metus su jumis ten būtumėt, įsigytumėt mokymų, praeitumėt mokymų, užduodumėt klausimus, gautumėt atsakymus, jūs nebūtumėt palikti ant ledo. Kai kažką, žinot, nupirkai ir tave, visą gerą, ne, mes čia su jumis būsime dar ilgai. Dar ilgai, todėl prašau pas mus, jeigu kas dar vėl apsisprendė dėl ABC mokymų, rašykite ABC, jums su jumis susisieks. Kam įdomu sužinoti apie Alianso narystę, parašykite noriu ir jums irgi parašys, papasakos. Jums patiks tikrai plus sutaupat pinigų, gauno davanų, dar ir ai, dar loterija bus pas jūs kalėdinė, visiems kas vat įsigys. Iš to, ką mes siūlome, bus loterija, galės laimėti dar kažką, nu, bus labai fainai ir smagu. Kas labai man irgi džiugina. Dabar, koks dalykas svarbus. Dar mačiau du klausimai ir sakysiu būtinai. Ir į pavaigą. Man visada įdomu, kur mes einam. Visada įdomu. Nes kai tu matai, kur mes einame, kur mūsų civilizacija eina, ne, tu gali atspėti ir būti, aišku, laimingas to keliu eidamas, o ne tave ten šokiruoja, paskui, o dieve, o aš nepasiruošęs, paskui taip sunku transformuotis. Nu, čia kaip būna santykiai, ne? Nu, taip, žinai, dirbam, sutinkam vakare, kartais pasibėgstam, pato susitaikam, nutylim ir pato šokas skirybos. Tai va šitas man pačiam buvo tai ne kartą,
Aš labai mokėjau tą kartuoti daug metų, ne, vis kažkas ne tai, vis kiti kalti, kol man nedavė, kad aš nesuprantu kažko. Ir mes galim to visą išvengti. Visko galim išvengti, bet reikia suprasti, kur mes einam, į ką transformuojasi santykiai. Turim suprasti, kad transformuojasi žmonės tampa vis laisvesni. Jiems iš tikrųjų reikia daugiau emocijų, kaifo, džiaugsmo, no, to gyvenimo reikia. Jis be to jaučiasi nelaimingas, tai faktas, mes nauja vėl karta žmonių, mes tas nauji žmonės, taip yra. Toliau, jiem reikia emocijų iš išorės, grožio, nuotykių, kelionių, reikia pripažintai. Jūs neikite santykius manydami, kad tai bus kažkokia, kai mūsų tėvai, va, sėdi ten, ramiai, jo, kažkaip ten šalia, niekur nesikiša, ne. Ir tarp kitko, jūs pajuskite save, jūs irgi esate daug laimingesni, kada jūs aš garsinu, emocionuojat, kaifuojat nuo gyvenimo, nuotykiai, kelionės, nauji dalykai, nauji iššūkiai, jūs gyvenat, tokie mes dabar. Neišėsi dėti troboj, žiūrėti pro langą ir kaip karvės vaikšto ar vištos ten, suprantat, žirnius, o ne žirnius, tos grūdus, lesa, ne, neišeina, į tą reikia pripažinti, tai yra realybė, dabar vis tiek reikia sužinoti, kas yra žmogus, kas yra santykiai, kas yra vyras moteris, kas yra vyriška moteriška energija, vis tiek tą reikia žinoti. Būtina žinoti. Ir kuo toliau aš matau, kad tai yra tampa, nežinau, ant tiek svarbu, kodėl. Nu, pažiūrėkit, jūs jaučiat, kad jūs, jeigu jūs nesuprantate, nu, ne tik žmonių, aš paleisiu plačiau, nu, iš esmės, kur eina pasaulis, kas vyksta, ne, jūs jaučiat stresą, jūs jaučiat tokį baimę, nes jūs nekontroliuojat, nevaldot, jūs nežinote, kas bus. Tas pats lėčia santykius. Todėl jūs turite mokintis. Suprantat? Turite mokintis. Taip. Okay. Mačiau. Taip. Roberta. Sveiki. Gal galite išvardinti išdavystės priežastis ilgalaikiuose santykiuose? Santykiai BC praeikite, aš ten įgarsinu labai aiškiai, kas tai yra. Kas tai yra? Tai yra energijos neteikimas. Tikslų. Nu, neturėjimas vienodų tikslų. Skirtumas tarp žmonių, nors taip įveda padarau, ne, Roberta, skirtumas tarp žmonių asmenybės masto, ten pasakau plačiau, todėl jeigu įdomu, parašyk ABC, susisieks su tavim, papasakos per mokymai, pritaikys nuolaidą ir taip toliau. Taip. Ai, dar pačios Robertos, iš vyro pusės esam geriam santykiam, kai moteris tikrai atsidavusi ir dirba be santykių. Dirba dėl santykių. Ne, aš atsakiau klausimą. Atsakiau, čia giliai analizuoti reikia, tai labai sunku pripažinti, ypač moterį. Moteris iš tikrųjų, jinai neturi apie save galvoti kažkaip kritiškai, taip toliau. Jinai neturi tas, vyras tai gali save kritikuoti, nes jeigu save nekritikuos, tai, žinot, pasaulis neišgyvens, mamutų nepagaus. Moteris neturi save griaušti, bet suprasti ir būti adekvačiai privalo kiekviena moteris būti. Nes kitaip jinai irgi nukenties. Galvos, aš kažką darau gerai, kaip aš išmanau, o kažkam netinka. Tai kaip dabar aš bloga, ar esi idiotas, ne? Galbūt abu, o gal nei vienas. Todėl santykiai BC. Ok. Taip. Arnieta. O jūs pats esate tokios santykiuose, apie kurias kalbate. Tai tik teorija. Nu, 5 metai kol kas tokiuose Arnieta santykiuose. Tai aš nekalbu teoriškai. Niekada? Ne, niekada. O kam? Tai pilno teoretikų, tai gal ir kalba. Dimantė, nuširdus ačiū jums labai. Ačiū. Ačiū, man malonu. Paulius, kiek kainuoja santykių, bet nežinau, parašykite Pauliui. Parašys. Nepaslaptys tiesiog, bet nuolaida pritaikė, man atrodo, 30% iki kalėdų. Tai reikia paskaityti, nežinau. Žinokit, jūs pažiūrėkit. Tai parašys Pauliu. Gal ten 300 kažkas tokio. Už 2 mėnesius, tai čia nieko nekainuoja. Todėl pirmin, investuokite į save, tai yra geriausia investicija. Kodėl? Draugai, turiu, kad investicija į save, žinių, ne maistą, ne rūbų, ne telefoną. Žinios liks jums visam gyvenimui. Toks, labai rekomenduoju, aš darau tai ir darysiu visą gyvenimą, investuoti kuo daugiau save į žinias savo, to, kad tai liks man. Aš sumokėjau vieną kartą, lieka man visam gyvenimui. Telefonas, keist reikės dažnai. Nu ir viską kita. O žinios lieka ir iškart mane keičia, iškart man duoda naudą. Todėl visiems linkiu tą praeitį ir tą daryti nulatos. Ačiū, draugai, buvo smagu, buvo geri klausimai, su jumis buvo Evgenijus. Tikiuosi, daviau peno pamastymui.
naudokitės ir pasimatysim mokymuose. Tie, kas pasirinks ateiti, naudokitės nuolaidą ir geros sekančios savaitės. Gerą vakarą. Iki.